Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Baigėsi metai, jie buvo pilni visko, turbūt labiau įsimintinų metų mes jau neturėsime niekad, dar nepasibaigus pandemijai prasidėjo karas, Rusijos agresija prieš Ukrainą turbūt susisėmė didesnę dalį visuomenės dėmesio. Žurnalistams tai buvo taip pat nemažas iššūkis bandyti suprasti karo veiksmus, vykti į mūšius, atspindėti kuo tiksliau fronto įvykius, nepasimesti propagandoje būti, buvo vieni didžiausių iššūkių, tačiau net karo fone nepamiršti kasdienių įvykių. Seimo vyriausybės darbo stebėti infliaciją, kylančias kainas, matyti skandalus buvo nemažesnė pareiga. Taigi kokie 22 metai buvo žiniasklaida, apie tai šiandien pasišnekėsime. Ir čia studijoje su mumis viešųjų ryšių ekspertas Mindaugas Lapinskas. Sveikas, Mindaugai. Labą, labą. Ir Vaidotas Beniušis, 15min.lt redaktorius. Sveikas, Vaidotai. Sveiki. Tai, Mindaugai, gal pradėkime nuo jūsų, tada vis tiek žvilgsnis iš šalies į žiniasklaidos darbą ir apskritai tokie metai gana nelengvi buvo žiniasklaidai, bet vis tiek pats turi pakankamai kritišką požiūrį į reiškinius, kurie vyksta mūsų valstybėje, taip pat ir į žiniasklaidą. Ar sarginis šuo žiniasklaida gerai atliko savo darbą? Kaip tu, kaip vartotojas, kaip viešųjų ryšių ekspertas, kaip matai, spėjo visur žurnalistai ar ne? Na, man atrodo, kad čia yra keli dalykai ir galvau, kaip čia tiksliau įvardinti šituos metus, nepaisant tų tarptautinių įvykių, kurie aišku sukrėtė ir kai mes nusikelsim kokius 10 metų į priekį ar 20 ar 30, ko gero savo anūkams ar proanūkiams, jie klausinės mokykloj pasimokę istorijos, o kaip ten buvo, ir mes kažką tai papasakosim, kas kažkokia asmeninė refleksija, kaip mes šitas naujienas sutikom, kaip gal padėdėjom Ukrainai, ar ten vykom į ją ir panašiai taip toliau. Bet iš kitos pusės, jeigu žiūrėt pačią žiniasklaidą, tai ten mano galva yra, na, tam tikras pabaigos pradžia arba pradžios pabaiga. Vyksta procesai, kurių mes plika akimis nematome, bet kurių daigelė jau dabar atsiranda. Hmm. Jeigu iš mano tokios asmeninės perspektyvos žiūrint ir ką mes matome su žiniasklaida, tai man atrodo, na, apie ten televiziją ar radiją čia atskira kalba, bet jeigu mes kalbėtume, va čia ir portalo redaktorius sėdi, apie portalus, tai man atrodo, kad šiais metais portalai tampa vis panašesniai kokią radiją, pavyzdžiui. Jeigu anksčiau ta klasikinis žiniasklaidos, spausdintos žiniasklaidos ar internetinės žiniasklaidos modelis būdavo, kad na, sėdi žurnalistas, turi laiko ir dėlioja faktus, pasižiūri iš vienos pusės, iš kitos pusės, nueina į ten kokį statistikos departamento puslapį, pasižiūri kažkokią statistiką, pasiformuluoja klausimus, gal kolegos paklausė, o kaip čia šita problema atrodo. Tai dabar mes na, šiais metais ir kuo toliau, tuo labiau matėme tokį, na, praktiškai reportažinio stiliaus, o tai net ir pokalbių šou stiliaus žanrą, kai, na, čia žinių radijui pasikvieti pašnekovą ir pašnekovas taip be jokių užrašų, be nieko komentuoja situaciją, kaip jam tuo metu atrodo. Tai labai panašiai veikia ir mūsų ta spausdinta, na, elektroninė žiniasklaida. Kai žurnalistas skambina ekspertui, ekspertas ką nors susako, žurnalistas gal paskambins kitam ekspertui, gal nepaskambins, arba pats tiesiog ima ir pati ima ir surašo tai, kas taip tuo metu atrodo. Ir dėl to rezultate, man atrodo, mes labai perimame daug tą perkoštos nuomonės, na, jie, tikiu, žurnalistai bando maksimalų objektyvumą išlaikyti, bet tai vis tiek lieka tam tikras subjektyvus nuomonės požiūris. Ir jeigu mes žiūrėsim į kokią na, politiką ar ekonomiką ar dar kažkokius dalykus, tai mes visą laiką rasime na, krūvas įvairiausių nuomonių ir man atrodo, lyg tai galbūt anksčiau ir buvo daugiau faktų arba bent jau šitas kontrastas nuo vakarietiško žiniasklaidos, jisai yra gana ryškus. Na, paimkščiau tokį paprastą pavyzdį čia iš šių dienų aktualijų. Tiesiog pats save pagavau, kad kai paskelbė Vilniaus viešasis transportas streiką, pavyzdžiui, tai mes turėjome milijoną įvairiausių nuomonių ir tik tai tam streikui įsibėgėjus, einant ten kokiai trečiai savaitei, kažkas kažkur parašė, o kokiegi galų galia ten tie atlyginimai tų vairuotojų, dėl kurių jie protestuoja. Kokie atlyginimai ten privačių įmonių analogiškų. Kokie atlyginimai, pavyzdžiui, kur nors Kaune.
kokia ekonominė padėtis tos įmonės, kiek ten atlyginimą, kiek administracija gauna ir panašiai. Šitiems dalykams, žinoma, reikia daugiau laiko, reikia ten kastis po Vilniaus savivaldybės puslapį ar ten tos įmonės puslapį ir ieškot statistikos, galbūt ją reikia suprasti ir pasižiūrėti, kokia ten padėtis. Ir 100 kartų lengviau yra paskambinti profsąjungų vadovui ar įmonės direktoriui ar kokiam politikui ir paklausti, ką daryti, nu ir tas lozungų tau atkraus. Tai šitų dalykų mes matome labai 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 daug. Paviršutiniškumo tokio tam tikrą. Ir mes gauname praktiškai vietoj straipsnių, mes gauname pokalbių laidas. Vaidotas Beniušis, 15 min redaktorius, šiaip jūs, Vaidotai, esate ir vadovas portalo, ir pats žurnalistas, pats darote ir interviu, ir laidas, ir ką tik tai nori, taip kad jūs galite ir už tuos, ir už anos kalbėti. Bet vat, kaip jums Mindaugo toks požiūrės? Žiūrės yra truputėlį, kad gal žiniasklaidas lysta, nenoriu aš, kad ir į portalus vien tik tai mes nuėtume, gal apskritai apie jūsų žiniasklaidą truputėlį gal paviršiumi, kalbant apie tos, kaip čia sakyti, kasdienius mūsų rūpešius, nes aišku, galima nurašyti karui, mums kaip visą laiką žurnalistams kuo daugiau visokiausių įvykių pasaulyje ir dėja kartais nebūtinai gerų, mums tuo daugiau darbo, mes daug susikoncentravę buvom iš tikrųjų į karą ir karo temos įvairiais kampais išnagrinėtos turbūt daugiau negu reikia, bet vat, kitos problemos tarsi jos paviršim tada nuslysta. Kaip atrodė šitie metai ir taip? Žiniasklaida yra labai įvairi ir man turbūt apibūdinimas apie visą žiniasklaidą, kaip ir apie visą politiką, ją tokie kartais generalizavimai netrodo iki galo tikslus. Aš sutinku, kad yra daug tų bruožų, kurias kolega Mindaugas minėjo. Tiesiog pats galiu savo asmeninę tokį įspūdį pasidalinti. Pastarą savaitę irgi turėjom porą svečių pas save redakcijoje, su kuriais paskui buvo proga ir taip neformaliai pasikalbėti. Ir aš visą laiką mėgstu užklausti autoritetų. Ten buvo nuo žinomo rašytojo iki žinomo atsargos karininko. Nu, taip pat jums iš šalies, kas krenta į akis žiniasklaidoje, kokie jūsų lūkesčiai. Taip yra tų panašių dalykų, ką minėjo Mindaugas. Aš gal net sukonkretinčiau, kad tarkim, naujienų portaluose konkurencija yra didelė ir tikrai būna, kad dalis redaktorių, dalis žurnalistų nueina tuo pigiausiu būdu ir daryti sensaciją, kur nėra sensacijos, vadinti dalykų sensaciją, kur nėra sensacijos, jau kad tragedija vadina, tai ko, kas nėra tragedija, tai jau turbūt gana seniai tas išsivyravo. Ir visgi toks dalykas, kur galima ir juokauti, bet man atrodo gana pavojingas, kai kurių mūsų bendruomenės žmonių noras gąsdinti kiekvieną kartą, suprantant, kad mes esame biologinės būtybės, žinduoliai, kurie į grėsmę organizmai mūsų reaguoja visiškai kitaip. Ir tam aš matau šiek tiek pavojų, kaip tai pasakoju, kai gąsdini, kad ateina vilkas, jis neteina ir paskui žmonės nebetikė. Iš kur tai kyla? Ir tai kyla, sakyčiau, iš dviejų dalykų. Viena vertus objektyvės, tos aplinkybės, konkurencinė aplinka ir noras didintis auditoriją, tai lemia iš dalies ir iki tam tikro lygio tai visą laiką būdavo, bet kita dalis visgi turbūt kiekvienas redaktorius ir kiekvienas žurnalistas turi užbrėžti ribas, kas yra priimtina, kas nėra priimtina ir kad žiniasklaida neturėtų būti tik tai. Kaip Vaidotai redakcijoms dabar, sakykime, karas diktuoja tą darbotvarkę, nes šiaip buvo 2 metus pandemija diktavo, nu, jeigu neturi ką rašyti, tai apie pandemiją visą laiką arba laidą padarysi, arba parašysi ir dabar, kaip sakoma, jeigu iš tikrųjų nėra kažkokių į kasdienių įvykių po vidaus politikoje kažkokių reikšmingų, tai visą laiką yra, sakykime, galima grįžti į fronto liniją ir kartais, na, ir tai netgi nekvestionuojama, iš esmės normalu kokiu nors kampu pažiūrėti į karą ir visą laiką tai sueis, visą laiką tai bus gerai, tam tikrą prasme tu reaguoji aktualijas. Ar vat šitie globalūs reiškiniai, jie, na, kaip sakyt, tam tikrą prasme keičia redakcijų darbotvarkę arba gal supaprastina, pavadinkim ją taip, nebereikia tiek kreatyvo ieškant temų, nepaisant į visą konkurenciją, ką jūs sakote? Gal
Taip, iš tos pusės gal nebūčiau linkęs žiūrėti. Žinot, vasario 24-ąją mūsų žurnalistas buvo Zaporižiai. Tai iš esmės keičia taip, kaip mes planuojam darbą, taip, kaip mes viduj permastom darbo organizavimą, saugumo priemonės, kaip mes pakeičiam pamainas darbo, tiek užtikrinam pirmą mėnesį 24/7 darbą, tai pirmiausia tokie buvo pokyčiai ir man atrodo mes kokius 8-9 komandiruotės turėjome į Ukrainą, nuo to laiko ypač daug turėjome jų karo pradžioj, tai tas labai keičia tiesiog na, praktinis saugumo priemonių darbo organizavimo keitimas. Turim nuolatinių bendradarbių Ukrainoje, su kuriais nuolat bendradarbiaujam. Aš labiausiai jaučiu tokį pokytį dėl temų parinkimo, ką jūs, Raigardai, turbūt minite, ar ne, tai be abejo, kad vyksta įvykiai, vyksta didžiausias karas nuo antro pasaulinio karo laikų ir turi tam skirti dėmesį. Tiesiog vėl klausimas jo, kaip skiri tą dėmesį, kokias tu gairias parengina, aš pat prasidėjus karui vis tiek dar ir rašytinės gairias redakcijai parengi, kur akcentuoja šaltinių tikrinimo svarbą, kad nebėkim tiesiog paskui socialinius tinklus, kur bando susirinkti paspaudimus ant kažkokių skandalingų ar juokingų momentų. Tai ties to judam ir na, ta faktologija, kurios gal irgi kolega Mindaugas pasigenda, stengiamės, kad jinai būtų lengvai prieinama ir nebūtų tik nuomonės ar tik skandalingi, tai irgi turim susikūrę atskirus žanrus, tai iš esmės pakeitė darbo organizavimą. Dėkui, Vaidotai, tai padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tęsia laidą, mes tikriname, kokie buvo žiniasklaidos metai, apie tai šiandien šnekamės. Mindaugas Lapinskas, viešų ryšių ekspertas, ir Vaidotas Beniušis, 15min.lt redaktorius, šiandien mūsų pašnekovai, tai Mindaugai norėjote reaguoti, mačiau į Vaidoto mintis. Na, čia Vaidotas labai teisingai tą mintį pasakė apie karą, ir iš tikrųjų čia yra toks kitas fenomenas, kurį aš pastebėjau šiais metais. Na, įsivaizduokime žiniasklaidą, įsivaizduokime žurnalistus, arba bet kokį kitą žmogų, ir tu žiūri tavo akise vykstantį nusikaltimą, kai koks nors prievartautojas daro kažką, tai ar kankina žmogų, ar muša, ar panašiai. Ir iš vienos pusės tavo misija yra apibūdinti ten, kuria ranka smogė, arba ten, kuri kaulą sulaužė, ir visą tai raportuoti. Iš kitos pusės, tu kaip žmogus tiesiog negali susilaikyti, nebūdamas šališkas. Aišku, kad tu nori apginti auką. Ir Lietuvoje, raportuojant apie karą arba pasakojant apie karą, tai yra dalis galbūt, kur yra pateikiama informacija, bandoma kažkaip iš toliau ar iš plačiau apžvelgti ir kažkokius skaičius pateikti ar perspektyvas parodyti, bet labai didelė dalis žiniasklaidos sako tai, ką nori klausytojai arba skaitytojai matyti, jie nori matyti Ukrainos pergalę ir reportažai apie karą, ir jeigu mes pasižiūrėtume antraštės, tai yra viena apie tai, kaip tuoj Ukraina laimės, arba Rusija pralaimės. Ir, kai žiniasklaidoje atsiranda, čia minėjo redaktorius apie socialinių tinklų žvaigždės, arba jeigu žiniasklaidoje atsiranda kaip rimtas šaltinis, koks nors tam Arastovičius arba Podeliakas, kurie, žinom, mes ir Lietuvoje turėjome prezidento patarėją, kuris iš esmės buvo atstovas spaudai, tai lygiai tokie patys yra ir Arastovičius su Podoliaku. Ir dėl to galvot, kad jie yra informacijos šaltinis arba objektyvios informacijos šaltinis, tikriausiai nederėtų. Bet žmonės, kurie tai skaito, jie nenori matyti viso paveikslo, jie nori pajusti malonumą, gauti viltį tam tikrą apie tai, kad Ukraina toj laimės ir kaip jie sėkmingai dorojasi su Rusai. Jie dorojasi su rusais, bet labai skausmingai dorojasi su jais. Tai tiesiog visas šitas visuomenės nuomonė
jinai nuvažiuoja į šūkių lygį, galima sakyti. Lygi... Nu, bet žurnalistai čia irgi žmonės, Mindaugai, ar ne šito vietoj, kurie irgi nori matyti, taip, ne tik tai atliepti visuomenės nuomonei, kad turbūt norėtųsi mums visiems kaip visuomeniai, bet ir žurnalistas, kuris rašo, ir jam norėtųsi matyti daugiau gerų dalykų. Žiūrėk, bet čia yra, reikia atskirti šitos dalykus. Vienas dalykas, kai žurnalistai suvokia, kad tai daro. Kitas dalykas, kai uždedama yra širma, neva tai yra informacijos suteikimas. Mes matėme kitą pavyzdį, čia tokį neseną, kai dėl to Rusijos Dožd skandalo, kai ten pasakė tą frazę, kur beje buvo labai panašūs žurnalistai, brūkšnelis aktyvistai, kurie vietoj konstatavimo informacijos jautė savo pareigą kovos su Putino režimu, kaip jie ten matė jį, ir dėl to apsiėmė ganėtinai šališkai, pradėjo kalbėti apie mes nuo kanalo ir panašiai taip toliau, tai buvo tiesiog prasta žurnalistika. Ir tada šitas dalykas Lietuvoje, jis vėlgi nukeliavo į visišką, tokį... Pradiniai šaltiniai dingo, pradinės citatos dingo, atsirado visiškai apibendrinimai apie rusus impercus ir jau visos diskusijos prasidėjo apie tai. Ir tada aš pagalvojau, kad mes juokiamės, pavyzdžiui, iš rusų ir teisingai juokiamės iš Rusijos rusų gyvenančio, kurie tiki Putino propagandą ir tais visais mitais, kurie iš šono atrodo keistai. Mes juokiamės kartais iš sovietiniais laikais gyvenančių žmonių, kurių irgi didelė dalis tikėjo sovietinę propagandą ir galvojo, kad mes čia Lietuvoje gyvenam, bet mes nematom, kad labai panašus dalykai vyksta ir dabar. Yra labai didelė dalis, kurie nekritiškai, kurie šiaip teisingi žmonės už Ukrainą, už ten balsuoja teisingai, už demokratiją ir viską, bet jie lygiai taip pat neužsiduoda savo klausimo, o kaip yra iš tikrųjų ir tiki paskutinių mitų, kurie perskaitė portalų ar televizijos antraštėse. Tai, Vaidotai, mes gražinam tą tikrovę karo, ar ne, su jumis? Kas tie mes? Aš kaip ir minėjau, yra visko. Yra visokių žurnalistų. Ir čia turbūt Mindaugas taip palietė porą svarbių temų. Pirma, tai ką jau aptarėm, tiesiog yra profesionalus faktų tikrinimas ir šaltinių tikrinimas. Tai tas galėtų būti geriau daug kur. Aš galiu kalbėti tik tai už mus. Mes tam ir mokame ne vieną tūkstantį kokiam New York Times'ui, kad iš jo galėtumėm versti tekstus, tai yra turinti savo nuolatinį tinklą vietoje, ar vykstame patys. Ir antra ta dalis be profesionalumo jo yra. Aš pats 2018 tokį tekstuką buvau parašęs, kurį vis kartą į metus permetu ir vis dar aktualus, vadinasi, žurnalistai ir politiniai aktyvistai. Tai turbūt tas žurnalisto aktyvizmas, jisai sulig Facebooko įsigalėjimu, jis labai padidėjo Lietuvoje ir tai turi turbūt ir teigiamų, ir netokių teigiamų savybių. Manau, vėlgi, kiekvienos turbūt redakcijos, kiekvienos komandos reikalas apsibriežti, kur mes esam ir kaip mes save pozicionuojam. Galima tikrai pozicionuoti save kaip tam tikros pakraipos kažkokia tai žiniasklaidos priemonė ir kanalą, ir tada nereikės apsimetinėti, kad tu gali būti vienu metu ir aktyvistas ir nešališkas žmogus, bet jeigu tu save pozicionuoji kaip tas senovinis žurnalistas, tai turbūt apie tą aktyvizmą ir jo ribas irgi reikia kalbėti. Žurnalistas, Vaidotai, klasikinis, senovinis, tai toks, gal klasikinis. Aš atliepiu, ką Mindaugas pradžioj sakė apie pabaigos pradžią, tai jau matas rinksnelį toliau nužingi. Supratau. Gerai, tai padarom trumpą pertrauką, dabar tiek naujausios žinios, po pertraukos pratęsim. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tęsime laidą Mes tikriname, kokie buvo žiniasklaidos metai, kokie iššūkiai žiniasklaidai apskritai pastaruoju metu kyla, apie tai diskutuojame. Vaidotas Beniušis, 15min.lt redaktorius, Mindaugas Lapinskas, viešųjų ryšių ekspertai, šiandien mūsų laidos pašnekovai. Tai tęsiant, sakykime, apie iššūkius, apie tai, kokios naujos technologijos ateina į žiniasklaidą, apie tai, kas čia dar gali pakeisti žiniasklaidos veidą, Mindaugai, kokie jūsų matė?
Na, aš manyčiau, kad tas atsiradęs naujasis dirbtinio intelekto rašymo botas prieš porą savaitų vadinasi OpenAI arba ChatGPT. Jisai dabar yra angliškas, aišku, gali per Google Translate versti lietuvių kalbą, bet iš tikrųjų tai jį pabandžius man buvo tam tikras šokas, nes iš tikrųjų yra be galo sklandus tekstai, tu užduodi paprasčiausius parametrus. Na, sakykime, aš einamas čia į laidą, galiu užduoti parametrus žiniasklaidos laisvės svarba, pasirodymas radijoje, ir tas chatbotas, jisai man gali surašyti, na, apimties nebandžiau kol kas, bet ko gero gali surašyti kokį 10 minučių kalbą apie būtent šitą svarbą. Ir aš čia ateinu ir ją perskaitau. Ir tikriausiai klausytojai ir skaitytojai, jie didelė dalis net nepajustų apie tai, kad čia darė dirbtinis intelektas. Tai jeigu mes įsivaizduojame, na, 80%... O jisai kokiu būdu generuoja? Jisai ima visokias frazes iš jų įvairių... Ne, būtent, jisai nėra susijęs su internetu, jisai nedengia aktualijų, bet jisai mokosi iš tūkstančių ar milijonų užklausų ir jisai generuoja panašias prasmes. Jis netgi anekdotus gali pasakoti ir sukurti kažkokius tokius dalykus. Tai jeigu įsivaizduot didelę dalį žiniasklaidos turinio, ir čia ne tik tai spausdintos, bet ne netgi, na, kur nors televizijoje, radijoje, jeigu tau reikia pasakyti prakalbą ar įkalbą ar įvadą į temą, tai tu visiškai ramiai gali uždavęs tam tikrus parametrus, o jeigu dar įdėsi kažkokius faktus, tai tu visiškai ramiai pagal tokį toną, kokį norėsi, nes tu jį gali modifikuoti, gali pasakyti, padaryk ten tą kalbą ar įrašą socialiniuose tinkluose ar straipsnį agresyvesnį, gali pasakyti labiau subalansuotą, gali pasakyti labiau palaikantį vieną pusę ar kitą pusę ir tau automatiškai sugeneruos straipsnius. Tai aš manau, kad čia mes esame tikrai aušroje didelių pokyčių ir, na, šiuo metu nežinau, kiek lietuviška žiniasklaida naudoja dirbtinį intelektą rašymu. Iš kitos pusės, na, čia kaip su taksistais Boltu. Šiaip iš principo, jeigu ten sėdi, na, uzbekas už vairo koks nors atvažiavęs, tai galim sakyti, kad tai yra self-driving car. Nu, čia neižiūrėkit ksenofobijų ar panašių dalykų, bet iš principo mes juos panašiam dalykui naudojam. Tai lygiai, susikalbėt negali. Tai lygiai taip pat ir su straipsniais. Labai daug straipsnių arba kalbų per radiją arba per televiziją yra visiškos banalybės, kurias ko gero dirbtinis intelektas pateiktų dar įdomiau, nes jo žodynas būtų platesnis. Minčių seklumas toks pat, bet žodynas platesnis. Tai aš manau, kad rutininiams straipsniams mes už 5 ar 10 metų 15 minučių portale matysime Vaidotą sėdinti tokį su barzda žmogų solidų ir jisai vadovaus 8 ekranams, kurie už jį rašys straipsnius ir mes net nepajusime, kad ten žmogų nebeliko. Vaidotai, kaip jums tokios perspektyvos? Dėl barzdos, tai gerai, aš porą sykį buvau užsiauginęs, visai man jinai tinka. Iš tikrųjų, kalbant apie dirbtinį intelektą, jau nuo 2015 metų dalis žiniasklaidos tiek vakaruose, pirmiausia Jungtinėse valstijose, vėliau Britanijoje, vėliau ir Kinijoje, jeigu ten tinka terminas žiniasklaida, turbūt labiau valstybinė propaganda jau naudoja įvairius dirbtinio intelekto įrankius, tarkim, aprašyti sporto rungtynes dirbtinis intelektas gali puikiai, pranešti orus, netgi pranešti svarbius įvykius, įsivaizduokime, vyksta kažkur žemės drebėjimas ir sklandžia kalbais be abejo greičiau praneš negu žmogus. Tai tos tendencijos egzistuoja, jos plečiasi į Lietuvą, jos ateis šiek tiek vėliau dėl to, kad robotai lietuvių kalba išmoksta visą laiką šiek tiek vėliau dėl rinkos dydžio. Kaip į tai žiūrėti, žinot, kaip visą laiką, kaip kiekvienoje pramonės revoliucijoje, jeigu dabar esam ketvirtoje, galima pergyventi, kad prarasim darbus. Kita vertus, žiniasklaidoje galime žiūrėti labai optimistiškai. Jeigu mes atiduosime dirbtiniam intelektui ir robotui tuos
rutininius darbus, pranešinėti frazes iš spaudos konferencijų, kurie stebi visi, pranešinėti finansinius ar sporto rezultatus, tai tada galėsime grįžti labiau prie ištakų ir prie kūrybinio darbo, išnaudoti tai, ko robotai dar neturi. Robotai neturi dviejų dalykų, neturi smalsumų ir neturi vaizduotės kol kas. Ką turi žmogus? Neturi dar jausmų, kas irgi yra turbūt svarbu šiaip jau su tam prasme. Tai jeigu dirbtinis intelektas tikrai nuims tą srautą, o dėl ko jis atsirado, vėlgi dėl tos pačios konkurencijos mobiliųjų telefonų paplitimo, kad visi turi lenktyniauti su visais, tempas ir informacijos kiekiai milžiniškai išaugo, akivaizdu, kad dėl to šiek tiek smugo. Net ne šiek tiek dėl to smūgo kokybė, nes kiekybė ir kokybė koreliuoja tarpusavyje. Mes jau matėme, kad spaudos konferencijose ar Briuselėje, ar Vilniuje, ar kur kitur žurnalistai dažniausiai nebeturi laiko, jeigu jiems redaktoriai tokios užduoties neduoda, spausti pašnekovų politikų kritiškais klausimus, o tiesiog lenktyniauja, kas greičiau surašys. Tai tegul perima visus šitus dalykus dirbtinis intelektas ir paliksim žurnalistams gerą kūrybišką darbą, pažiūrėti į istorijas kitais kampais ir išnaudoti žmogiškuosius privalumus. Bet tai man. Na, čia teisingai sakė, kad dirbtinis intelektas užsims ten tom rutininėm užduotim, o tada kūrybiniai žmonės, kūrybos žmonės užsims smalsumu, tyrimais ir panašiais dalykais. Visa tai bus su sąlyga, kad bus žiniasklaidoje konkurencija. Ir čia mes žiūrime dar vieną fenomeną, kuris įvyko šiais metais. Neaišku, kuo jisai baigsis, žinoma. Bet tai, kad Delfi nusipirko LRytas portalą, tai mano galva čia irgi yra, na, mes dabar kol kas pasiekmių viso šito nematome, bet man tai šiek tiek panašu yra, žinot, kai odontologas deda plombą ir paskui ten jinai jau kaip ir įdėta ir dabar reikia, kad jinai sustinktų, tai ten pašviečia kažkokiam lemputėm ar kažkuo, tai kad jinai sustinktų. Tai mes dabar galbūt iš vienos pusės matome tam tikrą sustingimą tos žiniasklaidos, nes turėsime panašiai kaip televizijoje, turėsime mažesnį pasirinkimą, prijungs, neprijungs, egzistuos, ten tas trečias neegzistuos. Ir automatiškai visas tas, na, plotis, nu, tiek nuomonių, tiek faktų, tiek temų, jisai siaurės ir kurį laiką ta erdvė, mano galva, jinai bus siauresnė. Paskui atsiras, na, vis tiek, inercija yra pakankamai didelė tam, kad, na, sukurt kokį naują portalą, na, informacijos priemonė, tai čia užima ir laiko, ir pinigų, ir atkaklumo, ir ko tik tai nori. Bet mano galva, kurį laiką bus tam tikras sąstingis ir tada pradės, na, kaip gyvenime ir būna, kai pradeda dominuoti keli labai dideli žaidėjai, mes matom ten kokiuose socialiniuose tinkluose dominavo ir tada ten TikTokas iššoko, dabar po kažkiek metų dar kas nors atsiras ir panašiai, tai dabar šiuo metu ko gero pasirinkimo bus mažiau, kaip mes turime su prekybos tinklais, mes matome, neva tai yra, na, skirtingos tos parduotuvės, bet iš esmės jos yra labai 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 panašios. Mes matome su televizijomis tą pačią istoriją ir mes turbūt dabar matysime ir su portalais tą pačią istoriją. Nu, nežinau, Vaidotai, ar jūs matote globalizacijoje, sakykime, arba tuose iššūkių tam tikrų, kad vat, gali atsitikti taip, gal yra kažkokios vidinės konkurencijos sąlygos, kurios, na, nebūtinai, sakykime, kalbant ir apie televizijas, kurios prijungia kažkokius tai kanalus, ar ne, šitoje vietoje juos galbūt išgelbė iš vis nuo išnykimo tam tikrą prasme, tai nu, visai galima buvo žiūrėti tai. Na, gal šituo atveju aš dabar galvoju, visgi mano įmonė, kurioje dirbo, irgi siekia dalyvauti šitam sandorį, aš tikrai nesu nešališkas, tai jeigu norit nešališką vertinimą, turbūt aš turėčiau susilaikyti, arba bent kai nėra kolegų iš kitų portalų, man būtų nekorektiška grinai savo asmeninį įspūdį dalinti. Gerai, dar šiek tiek apie
šių metų žiniasklaidos reikalus. Nemažai ir jūsų portalas, ir kiti, ir sakykime, ten LRT tyrimo skyrius, vis tiek nemažai atskleidė skandalų. Tai vadinasi, iš tikrųjų žiniasklaida atliko savo darbą dar kaip sarginis šuo, tam tikrą prasme, ne vien tik tai užgožė temos, kai apie karą, apie, sakykime, pandemiją, bet buvo ir pasigilinimo į valdžios užkulisius. Kaip jums apskritai atrodo Lietuvoje, pakanka tyrimų, sakykime, gilinimosi į tokias temas skandalingas, kaip pinigų švaistimas, kaip, sakykime, kažkokių pareigų gavimas, be nepraėjus tam tikrų dalykų, konkursų netlaikius ir taip toliau. Visi tie dalykai, kurie skambėjo žiniasklaidoje, daug tikrai buvo čia skandalų per tuos metus. Aš asmeniškai aišku, kad matau atvejų, kai to gylio galėtų būti daugiau. Ir vėlgi, dėl esančios konkurencijos, vėlgi ir mano darbas, tarkim, vadovaujant redakcijai, kur yra kokie 60 grinai rašančių žmonių, tu turi išbalansuoti ir turi sudėlioti labai aiškius tikslus. Tu turi prenumeratos tikslus, tu turi skaitomumo tikslus, bet už visą svarbiausia visgi, kad mes išlaikytumėm žurnalistikos ir žiniasklaidos principus. Ir kaip, tarkim, priėmė tokius sprendimus, kaip mes priėmėm atsisakyti horoskopų, nes jeigu mes pristatom save kaip faktus tikrinantį portalą, man šalia horoskopų buvimas tiesiog atrodo itin keistas, tu prarandi kažkokią dėl tokių sprendimų skaitomumo dalį, tada tu be abejo turi balansuoti labai visus tikslus. Aš didžiuojuosi tikrai tais darbais, kuriuos atliko mūsų komanda, ir paskutinis įvykis su perkamomis teisėmis regitroje. Vos padarius mūsų tyrimą, mes žinojome, kad specialiųjų tyrimo tarnyba pradėjo savo ikiteisminį tyrimą po savaitės ar kelių. Mes apie tai žinojom turbūt 3-4 žmonės redakcijoje ir buvo smagu pamatyti, kad visgi veiksmų imamasi. Tai yra skaudi tema ne tik dėl to, kad apskritai korupcija yra didelis blogis, bet ir dėl to, kad žmonės, galbūt nemokantis vairuoti, yra išleidžiami į gatves ir tai kelia pavojų žmonių sveikatai. Tai yra tokių šviesių akimirkų, kai tikrai gali sustoti nuo to didelio bėgimo, nuo to didelio tempo, kuris yra redakcijose, pasikalbėti apie žurnalisto darbo prasme. Mano nuomonė, yra mažai daugiau prasmingų darbų negu žurnalisto, bet akivaizdu, kad turi balansuoti. Ir man vis tiek jau 14 metų dirbančiam žurnalistui kaip visą laiką norėtųsi tam skirti dar didesnį prioritetą, dar didesnį gylį, bet džiaugiuosi tuo, kas yra, ir džiaugiuosi tyrimais apie sveikatos sistemos nepasirengimą ekstremaliom situacijom, kur vėlgi ministerija pradėjo rengti planus tik dėl žurnalisto tokių įkyraus badimo pirštis apie nepasirengimą. Buvo ir kitų dalykų, aišku, šalia to nereikia čia tiesiog imti ir džiugauti, kad kažką statė pakratė, reikia žiūrėti, ar yra sprendžiamos sisteminės problemos. Tai šalia pasaulio atspindėjimo, kad žmonės galėtų priimti informuotus sprendimus, lieka labai svarbi dalis tą atlikti sarginio šuns vaidmenį, reikalauti atskaitomybės iš valdžios. Tai dirbam kiek galim. Mindaugai, iš šalies žvelgiant, vis tiek netruko matyti čia skandalų Lietuvoje visokiausių, ir panašu, kad mes žiniasklaidą spėjome juos užčiuopti. Ar vis dėlto, nu, kaip gerai, sakykime, kokybė jums atrodė? Na, čia labai įdomu, sutinku su pašnekovu, kai kalbėjo apie tos tyrimus, ir paskui, kai pabaigė pasakymo apie sarginio šuns vaidmenį, tai pradėjau galvot, kokia to sarginio šuns funkcija yra. Tyrimai yra kelių rūšių, ir ką mes matėme, ir jie skambūs ir panašiai. Tai vieni tyrimai, jie, kas ir man, na, dėl asmeninių ten simpatijų ir preferencijų, jie atrodo labai naudingi ir labai reikalingi, tai yra tie, kurie atskleidžia va būtent tas sisteminės problemas arba kažkokio reiškinio naujas spalvas, na, kartais neigiamas spalvas. Mes įsivaizduojame, kad yra taip. Na, ten pavyzdžiui, visi vairuotojai, kurie išvažiuoja į gatves, jie, na, yra išlaikę egzaminus sąžiningai ir moka vairuoti ir nekelia pavojaus. O pasirodo, iš tikrųjų yra ne taip, yra žmonių, kurie ten nusiperka tas teises arba ten egzaminų neišlaiko ar panašiai. Na,
kaip pavyzdys. Ir tada šitą reiškinio pašvietimas, arba su ta pačia pandemija, šito reiškinio pašvietimas man duoda daugiau žinių. Tai čia yra vieno tipo tyrimai. Kito tipo tyrimai, kurie yra jau tokie, man atrodo, sudėtingesni, man tiesiog iš tokios asmeninės perspektyvos, tai yra tyrimai apie kokius nors na, politikus arba šiaip asmenis. Jeigu ten yra neatskleidžiama ir dažnai jie yra tiesiog paaiškinimas apie tai, koks yra blogas vienas ar kitas žmogus, būna, kad jie būna pritempti, tai reiškia, kad na, yra daug prielaidų, bet jeigu taip įdėmiau pasižiūrėsi, tai faktai arba pateikiami įrodymai, jie na, netempia iki neginčiamų įrodymų. Ir tada tokiu atveju tu lieki toks, na, truputį, na kaip, tu paskaitėjai, tu supranti, kad tas ten žmogus yra, na, blogas, ten, pavyzdžiui, koks ten Stončaitis, kuris ten nepraėjo ar atsisakė praeiti melo detektoriaus testą, tai net ir, na, nesupranti, nu, supranti, kad jis turbūt yra blogas, arba turbūt turi ką slėpti ir gal turi ryšių su nusikaltėliais, iš kitos pusės jie tokie, na, užsiduoti savo iš formaliosios pusės, o ar tai yra blogai, na ir nesupranti, nes, nu, kaip ir ten įrodymo apie tai, kad jis turi, o jeigu jau Valstybės saugumo departamentas patvirtino, kad jam galima dirbti su ta visa slapta informacija, nu, tai gali jis ten nepatikti, man jis irgi nepatinka, bet ar čia kažkas yra tokio, na, reiškinio atskleidimas, tai čia šito, pavyzdžiui, trūksta. Ir čia nebūtinai, aš tiesiog, kadangi jau portalo redaktorius yra, tai aš čia šitą paminėjau tyrimą, bet tokių ir panašių yra. Tai ten apie ten Kauno merą, pavyzdžiui, visos istorijos, taip, jisai atskirais atvejais visą tai daro, ar tai yra Kaune sistema, na, mes šito kaip ir nežinom ir nematom. Tai tokiu atveju kartais tie tyrimai, man atrodo, kaip šiek toks, na, asmenų ataka, ir tada išsikeliu savo klausimą, tai čia tas sarginis šuo yra tam, kad saugotų visuomenės interesus, ar tam, kad pultų kažką tai, kam na, žurnalistai nepatinka. Nu, gal čia kalba ne tiek apie pavardės, kiek apie kai kuriuos abejotinus reiškinius, kad kažkas gauna gal taip kitokiom sąlygom, kad reikėtų susimastyti apie reiškinius, nes nu, gal tada reikia visiems sąlygas. Aš nežinau, man tai jau čia laiko nedaug liko vis tiek, čia kažkaip palėti jūsų portalą, tai gal čia jūsų bus kažkoks atsakymas į tai. Ne, aš nežinau, aš dabar verta tas porą minučių polemizuoti apie konkretų tyrimą arba apie konkretų darbą. Visą laiką yra gerai girdėti kritiką. Apskritai kalbant, tikrai būna visokių darbų žurnalistinių ir geriau išbaigtų, ir blogiau išbaigtų. Čia tada mes galėtumėm, jeigu jau atskirą diskusiją darytumėm, apskritai atverti naujus klodus apie kriminalinę žvalgybą, jos duomenis ir jų naudojimą ir jų nenaudojimą. Tai yra daug įvairių temų. Šiuo atveju tiesiog konkrečiu atveju, na, man svarbu buvo sužiūrėti, kokie yra faktai. Faktai buvo surinkti tiek, kiek juos pavyko surinkti, ar tai yra visuomenės interesas, taip yra visuomenės interesas, bet kad gali būti kritikos, tai irgi yra labai, labai natūralu. Neatsakyčiau, labai, labai gerai visą laiką. Žurnalistai turi būti kritikuojami ir tiesiog yra dvi pusės. Dabar yra tas, na, apskritai žiniasklaidos kaip tokios daužimas, toks grinai populistinis, naudojant sistemos dalim. Iš vienos pusės ir yra kartais ir žurnalistų nenoras atvirai pakalbėti apie ydas arba bandyti nuslėpti kai kuriuos metodus, kurie daromi skaitomumui didinti. Kągi, dėkui, baigėsi mūsų laikas. Vaidotas Beniušis, Mindaugas Lapinskas, šiandien mūsų laidos pašnekovai. Tokie buvo žiniasklaidos metai, apie juos dar galima būtų kalbėti turbūt ilgai ir daug. Paliksime tai kitiems metams, kol kas ačiū ir mūsų pašnekovams, dėkui klausytojams, gerų švenčių, iki kitų kartų. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.